Jungiamės prie elektroninio deklaravimo sistemos. Kairėje meniu pusėje pasirenkame pildyti naują formą. Paieškos laukeliuose pasirenkame mokestis, pridėtinės vertės mokestis, išfiltruojame ir apačioje randame PVM 101. Spaudžiame gaublį. Dabar esame pačioje deklaracijoje ir mes ją pildysime. Čia reikia įrašyti štai PVM suteiktą PVM kodą, SVS mokėtojo kodą. Įrašius kodą pasirenkame mokestinio laikotarpio pradžią. Jeigu esate įregistruotas nuo 1 dienos, tai rašote gegužės 1 dieną pasirenkate. Aš esu gavusi kodą nuo gegužės 15 dienos, renkuosi gegužės 15. Ateityje teikiant šitas deklaracijas reikės rinkti visą mokestinį laikotarpį. Jeigu, sakykime, pildysite už birželio mėnesį, tai bus nuo birželio 1 iki birželio 30 dienos. Ir mokestinio laikotarpio pabaigą pasirenkame. Gegužės 31 diena, šiuo atveju pildome už gegužės mėnesį. Spaudžiame kitas lapas. Pasirenkame deklaruojamų duomenų rūšį. Kokiasgi paslaugas pirkome iš, sakykime, ES valstybių narių. 140. Pasirenkame PVM tarifą 21% ir apmokestinamoji vertė. Apmokestinamoji vertė tai bus ta suma, kuri įrašyta sąskaitoje gautoje. Dabar dar galim pridėti dar vieną eilutę ir dar vieną eilutę pagal poreikį. Čia pasirenkam, jeigu turėjome paslaugų iš ne ES. Iš trečiųjų šalių 141, vėl pasirenkame PVM tarifą, užpildome apmokestinamąją vertę, tebūnie 15 eurų ir viskas. Spaudžiame ankstesnis lapas ir štai matome, kiek PVM teks susimokėti į biudžetą. Spaudžiame tikrinti, patikrino, reiškia tikrai viskas užpildyta yra teisingai ir paspausime žalią pateikti. Šitą deklaraciją teks teikti už tą mėnesį, kai buvo pirkimai iš ES arba trečiųjų šalių. Ir sumokėti iki 25 dienos. Jeigu tai už birželio mėnesį iki Liepos 25 dienos, jeigu dabar už gegužę, tai iki birželio 25 dienos. Pateikti ir sumokėti. Na ir atrodo viskas. Įmokos kodas 1001. Pelningo verslo.